Labas Lietuva, sveiki draugai. Du mėnesiai kaip nesimatėm video bloguose. Labas rytas. Labas rytas. Taip, verta pasakyti tos žodžius, nes vėlgi yra trečiadienis. Standartiškai. 5 valandas ryto. Šį kartą rolas mėga pas mane. Aip, nes nėra mergų. Tai va. Arba visus mergus mėga. Mes šiandien trumpai norim pakalbėti apie labai gerą temą. Tema yra skirta specialiai berniukams. Pirmakursiams. Žaliukams. Kurie atvažiavę gal iš nebūties šalies ir nežino, kaip reikia išbelst kokią mažulę. Taip, draugai, šiandien bus... Viskas labai paprasta, jeigu jūs gyvenat Vilniuje, sukit pirmų reisų į prospekto pabą. Pasimkit papildomus 10 litų vienai šampano taurei merginai ir... Šypsena veide. Ir toliau veiksmai. Ne, geriausia sulaukti 5 valandos ryto, kas lieka ten jau, tai tikrai duos. Uoba, kokia išvadėlė. Tokios yra. Gerai. O kas neduos, sužlapinsim ir paimsim. Tai va, visi duot, pervedat moteriškę arba mergaitę pervedat namo. Per tiltelį. Taip. Namo pervedat. Parvedat. Parvedat. Gerai, parvedat namo. Ne, tai palaukti reikia iš pačių susimedžiot auką. Nu, tarkim, ne, geriau kalbam, auka yra, yra kambariukas. Ne, tai, nu, tarkim. Ir jau verti. Bet palauk, man daugiau ar mažiau reikia na, aukos. Auka, kaip nusižiūrėti. Nu, gerai. Auką nusižiūrėti reikia pagal simpatiją. Bus vis tiek moterų, kurios tau simpatizuoja, spėk sugauti tą dalyką. Sugaudai, tada šlauki vat paryčių, jeigu ta mergina dar lieka. Jamk. Jo, bet kad neapsi... O kaip pasiūlyti jai grįžti pas tave namo? Pasakyti, varom pas mane pažiūrėti televizorių. Varom pažiūrėti filmą. Jo, turiu žiūri gerą filmą. 3 valandas trunka ten, žinai... Nors krikštatė visą simačius, nesu, nu tai varom. Nu tiesiog, gerai masažą darau. Tikrai. Jo, bet jokių neduokit namiokų, kad jūs čia dabar tipo, norit kažką tai su jau nuveikti. Jo, belst. Tai va, pervedat namo. Pervedat namo. Toliau. Ir iš karto turi būt kambariukas pritemdyta, nes ne visi mėgsta šviesoj. Daugiau drąsos prie tamsos, užuolaidas užbraukit, žalisės užbraukit, lovytę greitai pataisot, pagalvytės tuk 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 ir iš karto įsišiepę. Prisėdot, pabendraut. Pasiūlot, išgert, pabendraut. Atsigert gal galų galiai, jeigu nori išgert. Jo, gal nori kažką suvalgyt. Daugiau klausimų apie ją užduok. Jo. Tu jai įdomus. Domėkis ją. Taip. Domėkis ją, nes tu tarsi iš karto negausi, čia faktas, žinau. Nebent jai suprotų kažkas ne taip. Bet... Arba tu žiauriai ją patinki, jau kokius mėnesis tave žiūri. Ir drėksta žiauriai ir tu jai neduodi. Bet čia būna labai retai. Jo. Tai įsivaizduok. Bet būna. Nu gerai, praėjot, pasikalbėjot, čukti išgėrėt. Jo, ir tu jas klausyti, nu kaip tu gyveni ten. Ko užsiimt, kokie tavo pomėgiai, kokios muzikos tu klausaisi, mėgsti. Jo, ir taip glosti, nu tipo, kokie tu graži, ten burkiai, kokios tavo nustabios akis, tokių akių, akių, akių tikrai ne kuriam čia blakstienos tokios nustabios. Lūpytės kokios saldės. Taip. Nu, papukai. Ne, papukos nereikia, nereikia grubiai, jo, gali išgadinti. Rankos tavo tokios gražios, tokios įrūdusios, o pirštai kokio. Tu pati čia manikiūrą pasidarėjai? Čia prancūziškas manikiūras? Eina savo, tikrai. Žodžiu, susidomėkite iki kaulų čiulpų tą moterim. Ir tada galite pasiūlyti. Tada jo, tada gali sakyti, ir taip plaukus, kokie švelnus tavo plaukai, o tai čia dėl vandens ar šampūno? Ir jis sakys, čia šampūnas toks. Tai va. Ir tada galite prasakyti. Tai gal nori, kad aš tai paglostičiau tavo masažiuką? Jo, ne? Bet gali dar pasiūlyti parodyti savo randus. Nes, nu, rengsite, sakyti, va, koks mano čia randas. Ir taip, tai čia marškinius. Taip, marškinukai bus nurengti, tada jau, kaip čia sakant, pripratinsi jo prie savo prie nuogybės. Jo, nebeišgazdinsi su savo tešmenim. Esmė ta, kad viskas bus jau okay, ir tada lengvai, žinai, tu tikrai tokia... Įsitempus atrodai. Jo, įsitempus, gal šiek tiek atsipalaiduok. O kai vaikinai pradeda daryti masažiuką, merginos tikrai jau... Širpuliukai jis eina. Nu, ir... Tada pasilenk, pašnimždėk jausi, kad nors biškį papūsk tenai, papūsk, pašnekėk kažką gražaus, butuką duokį, kaip tu skaniai kvepi, jo, tada butuką, tada bučinukai, tada jau seni. Viskas. Tikiuosi, jos kelnes nelabai aptamtos bojuoksis, kai nuiminėsi jas. Ne, įsivaizduok, dabar jau pradėjo tą visą... Interaktą. Jo žaidimą. Nepamiršk, kad merginoms labai patinka, ta prasme, jas jaudina bučiavimasis. Taip. Tai 15 minučių skirk
laižiakui. Bučiavimuisi. Bučiavimui, aš taip pasakysiu. Suteik moteriai malonumą, išbučiuok ją visur. Visą išbučiuok. Išlaižyk. Išlaižyk kaklą, ausis nešvarės išlaižyk. Purvinus tarpų priešius kojų. Pažastis išvaryk. Žodžiu, kaip priklauso. Jo, skersutė. Jis... Ne, skersutė gal vėliau. Kodėl? Galima ir skersutė, kad čia lyštelt? Aš tai sakau, skersutė. Profilaktiškai. Skersutė visada... Atsigauna arba jį suaktyvėja. Reikia patikrinti skersutės kvapą. Mažutė nuskinda, ne blogas kvapas. Tada, o, sakai, mažutė, gal varomi dušiu. Jo, bet reikia skirsti skersutės kvapą, kuris yra nešvarus, o kuris yra mirties kvapas. Arba ligų. Oi. Bet, nu, faktas, ne? Taip, jeigu jau smėlės žvejybą, tai žinok, kad laikas maudytis. Jeigu kvapas kažkur girdėtas per kalėdas, tai buvo tau, tai žinok, ne kas jau ten dedasi. Perputė vėjelis, pūtė, ir pūtė, jeigu kartais atidengus ją išdygtų daigų krūmas, irgi reiškia, reikia eiti maudytis. Ir nuskusti ir tą nuskusti. Kušelį. Buši. Tai pasirūpink, mergina, jeigu nori gauti malonumą, tenka padirbėti. Tai va. Būna, aišku, taip dažnai, kad merginos... Ne iš pirmo. Aš sako, aš ne tokia. Aš ne Kaunas United Rap Various Artist. K-U-R. V-I. Jo. Tai, nu, tai ką. Iš antro karto gausis, tada tikrai stabiliakas su tavo čia pasikeis numeriuku. Nu, bet nu, pašok. Gal dabar prieikim prie tos stadijos, kai jau... 15 minučių tu ją bučiavai. Taip. Visaip ten maigiai, oblevai. Ir jau pats laikas tavo... Jeigu jinai dar neknarkia. Ne, aš manau, kad yra sujaudinta. Reikia patikrinti drėgmę. Taip. Nes jeigu labai sausa, kaip sakant... Nekas. Sausara, ten... Ten, ten ir kraujas. Taip. Jeigu jau šlapimas arba... Šlapia. Jeigu sudrėko jos vagina... Taip, taip. Tai... Tada, kaip sakant, neblogai pataigiai čia, seniai. Bet jeigu ne, yra du būdai. Vienas yra... Jis negalės. Nebūtinai daryti... Gali, kad tiesiog nekiltų įtarimų, ką ten veikia, tiesiog... Opa! Jo, arba... Į tamsą kažkur pasklindė tokį saują ir an juos užpilė. Gerai. Tai va, trumpai ir aiškiai. Tada reikia, kaip sakant, padirbėti ranką. Apdirbti visas erogenines zonas. Bučiuodamas nepamiršk paliesti moters šlaunų, krūtų, pilvo. Užpakaliuko. Būtinai, kaklo, kelių, alkūnių, pečių. Ir tada... Įsisparausk jau. Bet irgi, neužgulk savo vyriškų svorį. Taip. Nepamiršk, kad yra mergina. Nekišk jai į nosį savo pažastų. Nešnapuok. Netaryk taip. Ir vyrai, geriau jau baigt tyliai, negu baigt taip. Taip, geriau jau tyliai. Taip, po sekso neverkt ir pabandykit apsimest, kad viskas cool ir kad jūs atgavę kvapavimą. Nedarykit taip. Arba jeigu baigsit pakankamai greitai, nesakykit, kad oi, čia man pirmas kartas, atsiprašau kažką. Neatsiprašinėk. Sai, palauk, mažulė. Čia buvo tes... Pa, kamerikė nutrūko. Nutrūko vaizdelis. Tai ką norėjom pasakyti, tai tai buvo beta versija. Bus ir alfa, jeigu gerai. Jo, svarbiausia, kad būtų noro ir būtume tą būdų, kaip sakant, nusiteikiant to. O paskui paėm mergaitės po sparneliu, pasidėjai, papasakai kokią nors istoriją nuobodžią apie save ir saldžiai miegaukite. Jo, bet dar atsimink, kad niekada merginai negailėk jėgų. Ark, kaip tikras artojas, kuris užaugo Lietuvos glūdumoj, su savo dideliu plūgu. Giliai. Yeah. Mylėkit, būkit mylimi ir nepamirškit mylėtis. Ačiū, kad žiūrėjot mūsų dar vieną videoblogą. Arrivederci. Yeah.